Labas projektas miegok be termo rūbų. All good. Visiškai nesušalau. Šilta net ir dabar, va, prasisegus. Nu, bent nelyja. Skonis Jonas. Normaliai. Su ogiene. Čia, kad niekas nenuverštų mano pusryčių, paslėpiau. Tuo dar kelios minutės. Pusryčiai baigti. Bet dar turim. Jo. Lizginės kelnes. Nu kažkaip visi žiūri, žmonės kaip žmonės švarbo, kaip iš pelkės. Kaip iš žygio. Kad aš ne žygio. Aš paleidžiu. O kažkas vyksta. Gerai, dabar žiūrėkit apie rytą programą. Pasiemat koordinatės, išsikastat iš apačios dėžę. Turinį suvalgot, dėžę parnešat ir ateinat į pietų tašką. Žodžiu, vyksta vėliavos piešimas. Vėliavė. Stambutis. Oho. Arba Japonija. Japonija. Jūsų paupinis aš kur radau, tai galvojau vadu. Ne, abejoju. Nori į mašiną įsidėti? Drąsiai. Čia toks jau. Žutiko. Kas čia su stalo įrankiais atėjo? Pasirviravo kažkas. O, žiūrėkit, bičiuliai. Nes, suprantate, aš sakiau, reikia padaryti mano ir tavo drono ištestavimą. Tik nežinau, ar su tavim daryti, ar tu man paskolinsi. Aš, žinai, nelabai noriu imti vis tiek vienas toks dalykas, tai... DJ Mavic Mini. Blama, belė kiek vietos, bet sakai, ji turi komplektiuką, ne, kad ten gali... Ten yra kažkaip va tas va susirakina į vieną. Bet su kažkokiam gumytėm, tipo, ne? Na jo. Susiriša. Ten, tipo, į kišenę gali įsidėti. Bet į marškinių kišenę, tarkim. Koks lengvas. Nes jisai, aš kiek žiūrėjau, jo svoris 249 gramai. Čia su akumu bus gal. Su akumu, bet be apsaugų propelerio. Jo apsaugus labai nepatogios. Ne, ir supranti, kam esmė, kai yra dronas lengvesnis už 250 gramų, jisai realiai daug kur nefiksuojamas, net kaip dronas. Tai tu išvengi to įstatymo, kad negalima su dronu skraidyti. Šitą aš domėjausi. Todėl didžiausi ir padarė, būtent, matėjai, dėžės net parašyta 2, 4, 9 gramų. Jo, tai vat užsidėjau adresą ir gramus priaugo gal. A, nu, gali būt, gali būt. Bet pultas toks pat, jo, kaip mano. Čia. Akumai. Akumai, ne? Supratau. Ir kaunasi gan ilgai. Bliamo, tai mums reik nuvaryt kažkur patestuoti. Na, žemaitė, kovai draugus palikai. Kas tu? Mes vyjom. Girdu balsą iš bagažinius. Mes bėgom kokį pusę kilometrą, nes užbiškį užvėlavom ir jis išėjo. Taip to vyrėk. No. Taip to vyrėk. Bet pasivyjom. Lašinius nuges. Nėra lašinių. Nėra. Čia baterijos. Ai, viena baterija. Dabar pilvus nepadina. Jo, nenuslyskit, tai galit susikipti. Norit su savo, aš galiu nu, su savo. Tai, ne, tai viskas tvarko. Kad tip įrodymo. Jo. Tai gerai. Nu gerai, 3, 2, 1, pam. Ar tu baterijas neši čia? Pas jį mažesnė baterija. Tu droną nešis? Aš irgi nešus. Mes droniniai. Tu Karlsonas panimaiš. Ko vyrai ieškot? Pabalų. Jau išalkot? Ar sirbytės? Tai mes prisijungėm prie antrosios grupės, nors galvom einam su pirmąją grupę. Ne visai yra. Tai mes net nežinom maršrutą, bet va. Yra, kas žino. Mes tik palydą, just in case. Dronų komanda. Tikrai netiesiai. Tikrai netiesiai.
Sakė turinį suvalgyti. Dėžė. A, žiūrėk, pas pirmas bėga, turinį suvalgyti. Ne, tik nufilmuot. Tai kas ten bus, kondensuotas pienas? Darai iš tą. Darai, kažkas. Blogai. Gerai. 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 Šitą kartą gerai. Jo. Kas yra? Protein. Ačiū, medum. Aisiu sirupą. Pavalgyk, nešlaisys. Batareiką nusies. Batareiką. Batareiką. Ką liko valandą laiko iki pietų taško? Valandą? Ne, vienas kilometras. Kiek sakėt? Kilometras, ne? Buvo ant tiesiųjų nuo to tarpinio, nuo inkilėlio, kilo keturi. Ai, supratau. Tai čia ant tiesiųjų, nu, prisidėjo kokie porą šimtų. Tai Rūna sakė, kels droną. Spėsi? Spėsi. Varom. Bet tylus. Kur tylus? Tylus, tylus, tikrai. Noriu pavairuoti? Nu, davai, duok. Ir iš šalių, ir pungs į gabaliuką. Batareikas nukrės. Čia yra ši čia P, kur mod. Reguliuojasi greičiai. Čia HD, kaip suprantu dabar, ne 2K. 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 Aš supratau, vėl savo tu 16 atsivežė. Tai aš pro šalį. Ilgai rišai, sveikas. Challenge'as su dronu praskristi pro padangas. Pro padangas? Jo. Tai kad Arūno mažesnis. Arūno mažesnis. Karoli, ką čia reikia padaryti? Aš nieko nesuprantu, ką čia daro, aš tiesiog kai grybavau, žiūriu, čia pilnas žmonių. Iš tikro žiemos žygio tapo tikro pavasario žygio. Iki! Palinkėkit sėkmės. Kas žygiuoja, kas dirba. Tai šilta. Šilta jau, ne? O koks tavo planas, kiek eiti? Jau ne dar toliau. Jau užtenka kadrų. Žodžiu, palikom pietų tašką ir dabar einam iki taško, kur koordinatės. Koordinatės nuves iki mėgojimo vietos. Bėda ta, kad mums reikia praeiti kelis ežerus. Atrodo toks planas. Ir bet yra vienoje vietoje susiaurėjimas, kur mes galim kirsti tą reikalą ir susitrumpinti kelio. Bet jeigu ten bus užpelkėję arba visiškai neįmanoma praeiti, reikės aplinkui. Tai viskas prasitęs dar ilgiau. Arba gali tekti konstruoti lieptą. Aš pagalvojau, aš galiu, kai mes prieisim pakelti droną. Žvalgybos tikslais. Pasižiūrėti, ar įmanoma. Ai, nu arčiau. Nesupranti, va. Matai, jeigu čia to tiltuko nėra, kaip sako, jo. Tada va mums kiek eiti reikia. Mums reikia apeiti viską. Jo. O mums va taškas. Mes va kur randam. Susiduoji, va, kaip mes toli randam. Žiūrėk, gal einam ten perbris, ką? Bet sako, gal rimtai va droną pasikėlus, pasižiūrės. Gražus man tas raibo. Nu, sultinuką. Sultinuką pasidaryti. O, žiūrėk, kokia siena. O, kiek vežimo. Nu ką, droną naudosim pagal paskirtį, žvalgybai. Tam ir sukurti dronai buvo juk. Tai užkelsim ASO. O,
Gerai, matysis. Kriptis ta. Nu, jau virš pušų. Varom. Pauk dabar ties. Šaunu. Davai, pastrip. O, kelias. Gerai, čia kelias. Nu, varim dabar. Aš gal gal aukščiau pakilti, dabar 80 metrų aukštis. Nu, pavanyk dar aukščiau pakilti. Gal biški mažiau trūkdžio bus. Ir ten esi, nu. Arčiau to ežero, aišku. Žodžiu, dronas nuvylė, bet pasitvirtino, tiltą radom. Viskas gerai, praėjom, perėjo. Tai nukirtom, kiek čia mes nukirtom? Kažkiek nukirtom. Kilometrą? Daugiau. Daugiau, porą. Porą kilometrų. Apgavo Nemonas, kad nu čia nežinau, nežinau, bus, nebus. Žaltys. Žaltys. Nu ką, viskas gerai išlaikė. Ant tiesių 6 kilometrai. Iki mėgojimo vietos? Jo. Joj, ten vandai, žinok. Tai kita vieta, ne? Jo, kita. Ežeriukas ten toks ilgas. Šokoladkas dalinamės. Tai čia tie va žymieji rastai išpjauti. A, čia kur? Iš Labanoro gyrio. Jo, turbūt, nežinau. Čia krūvelės, čia krūvelės, čia krūvelės. Nu, bet realiai, čia tokia pirma vieta, kur kažką panašaus praėjom. Visur kitur nebuvo nieko sukrauta visiškai. Ir plius juk matėm nemažai kur atsodinta. Gal čia labiau mitas, kad tik tai spjauna, bet neatsodino. Jo, nu aišku, Labanoras, tai čia kosminis mastelis. Tai dabar planas toks, kad čia laužą jums užkūrėm. Na, tarsi jau užkūrėm. Tai kurkitės, statykit palapinę žodžiu. Važiūrėkit ežerą šalia, tai einam ieškoti žuvį. Kur lipkas dėt? Ne, tai čia vėjas iš kitos pusės. Šitą, tai dėk čia, tarkim. Tai dėk, kad bus švilpukas, po švilpuko bus maistas. Tai va, ten yra kitas laužas, yra pavėsinė, kur lempa dega, tai ten bus valgyt. Po švilpuko, tai reiškia, iki švilpuko laisvas laikas. Tada pavalgysit, žiūrėsim, kaip vidinė motyvacija yra, reikės pristatyti defekto maratoną. Ir jeigu turėsit motyvacijos, dar vieną užduotį tokį įdomesnį turim. Nu, troškinys. Aš dar troškinukas. Troškinukas. Aš tiesiog dar ne. Du filmuotojai. Nu, tai matai, tau garsas turbūt nelabai svarbu, ne? Vis tiek dėsi kažkokį foną. Ja, tai sa, žodžiu, Žemaičio 33 komanda nėjo, Sandros kiem 6. Oh my god. O, Žemaičio mano komanda. Ką šūdą, Maly, nieko nenuėjo čia. Nu. Ką? Šūdą? Koja skauda? Dar dabar. Neišpilkit. Oh my god. Nu, bet čia įpratinga, čia nešu, daug telko. Čia ne šuns podas, bet mėgstu šudim. Pirštai dega. Kaip skonis? Tobulas. O Jonas ką pasakys? Normaliai. Normaliai. Normaliai ir tobulas toksai. Žodis